Šį kartą pamažu artėju link Drungeliškės koplyčios. Ji yra įdomi tuo, kad yra miške praktiškai. Tai va einu per laukus, palikau automobilį, nes čia jau nebepravažiuoju. Ir labai smalsu pamatyti ją, nufilmuoti. Žiūrėsim, kaip čia seksis man prie jos prieiti. Šitą miškelį perėjus turėtų būti ir koplyčia. Drungeliškės švenčiausios Jėzaus širdies koplyčia. Pažiūrėsime. Šita koplyčia yra, pasirodo, netgi dvi koplyčios. Tai yra dvi medinės, viena kitoje stovinčios koplyčios, vadinamos mediniais dievnamiais. Jos atspindi tradicinę liaudies architektūrą, yra unikalios savo struktūra, koplyčia koplyčioje. Viduje yra senoji pirminė koplyčia, virš kurios buvo pastatyta dabartinė. Netoliese stovėjo 4 Gvaldų kaimo sodybos. Iš vienos jų šeimininko Drungilo pavardės ir kilo vietovės bei koplyčios pavadinimas. Tikima, jog čia galima pasveikti nuo įvairiausių negalavimų. Pavyzdžiui, skaudamą vietą reikia apsirišti kaspinėliu ir meldžiantis eiti apie koplytėlę keliais, tada pagysi. Po to kaspinėlis paliekamas koplytėlėje. O, kabantis tiltas. Šituos dalykus aš labai mėgstu. Wow. Tiesa, neatrodo jis labai saugiai. Nagi, keliaujam toliau. Na, šitas tiltas tikrai atrodė labai jau nesaugiai, bet atrodo, kad beveik persikėliau į šitą pusę. Keliaujam toliau. Jau matau koplytėlę, tuoj prieisim, iš arčiau pažiūrėsim. Bet taip įdomiai. Pirmą kartą taip miške koplyčia. Atrodo unikaliai. O čia kiek soliukų ir pamaldos vyksta čionai. Tokioje atmosferoje, įspūdinga turėtų būti. Kažkas neseniai buvę. Šalia yra ir švenčiausios mergelės Marijos skulptūrėlė. Taip pat Kristus ant kryžiaus. Herkaus ąžuolas. Aha. Bet šiaip labai gražiai prižiūrėta atrodo. Unikali vieta iš tikrųjų. Dar pažiūrime, kas čia, bet atrodo užtvertas praėjimas. Laiptai žemyn.
čia jaukiai gražu. Kepurytė kažkieno. Noriu išsipildyti. Kažkas buvo balandžio 22 dieną čia. Vakar kažkas buvo. Reiškia, vieta tikrai lankoma. Reiks ir man užrašyti kažką vėliau. Kristaus ėjimas su kryžiumi, visas kelias kančių. Gyventojų dirbusių Drungeliškių koplyčios atstatyme sąrašas. Ir va kiek kasdienų dirbo, daugiausiai Grigišas Adolfas 6 dienas, Bieliauskas Petras 3 dienas, Balčiauskas Zigmas 2 dienas ir taip toliau, 19 žmonių iš viso. Aha. O čia yra toji senoji koplytėlė mažytė. Šita. Paaukoti šiek tiek. O, kiek žmonių. Tikriausiai klausykla, tokia jauki. Na, bet įspūdinga koplyčia. Tokia jauki mažuliukė, bet viskas iš medžio taip labai maloniai atrodo. Ir jausmas geras čia viduje. Visumoje labai jau jauki koplyčia, visiems labai rekomenduoju atvykti. Yra pasirodo ir geras privažiavimas žvyrkeliais, tiesiog reikia paieškoti. Užkeliausiu mišku atgal, nes neradau to, žmonės pasakė, kad yra kelias. Iki kitų kartų.